Toliau mūsų laidos ekspertų patarimai tiems, kurie nori praleisti kuo daugiau laisvalaikio lauke, nepaisant permainingų lietuviškų orų. Mūsų laidos konsultantas, salonų VIP Zone vadovas Vidmantas Bacys, sako, jog vėsius vakarus būtų galima prailginti jaukioje terasoje. Vienas iš variantų yra Belgijos gamintojų sukurta šiuolaikiška išmani pavėsinė. Visi mes tikrai labai norime praleisti kuo daugiau laiko lauke. Lauke visą laiką neišeina praleisti, nes tas klimatas mūsų toksai, tai lietus, tai tos saulės mažai, arba jos labai būna daug ir būna karšta, ir tikrai nėra labai paprasta, ir kartais tokie paprasti sprendimai kaip skėčiai ne visą laiką padeda, ir vėjuota diena. Tas sprendimas galėtų būti tokiems visokiem ilgesniem ir patogesniem pasėdėjimam, tai šiuolaikiškos pergolės ar pavėsinės. Čia mes turime tokį gana naujovišką ir galbūt išskirtinį gaminį rinkoje, tai yra belgų kompanijos Ransom gaminys Camargue pavėsinė, kuri turi labai daug funkcijų ir tos visos opcijos padarytas tai, kad laikas praleistas kieme būtų išskirtinis. Pats išskirtiniausias pavėsinės bruožas tai yra stogas. Vienas iš to išskirtinumo tai yra, kad jis yra padarytas iš aliuminio žaliuzių ir tos žaliuzės atsidaro. Atidarydami mes stogą, mes įleidžiame tiesiog kiek norime tos šviesos, galime bet kurioje padėti tą stogo žaliuzę sustabdyti. Įleidžiame ne tik šviesą, bet iš karto ir jaučiame, kad pavėsinėje atsiranda oro, nes tai tiesiog yra natūrali ventiliacija ir patenka šviežias oras į pavėsinę. Šis stogas dar ypatingas tuo, kad jis turi automatinius daviklius, kurie fiksuoja, pavyzdžiui, lietų. Jeigu lyja lietus, šio stogo žaliuzės automatiškai užsidaro ir tada jūs paliekat saugius savo baldus arba kitus daiktus, kurie sudėti jie nesulyja. Pati konstrukcija jinai yra tikrai pakankamai stipri, jinai atlaiko didelės apkrovas, gali išlaikyti netgi iki 120 kg į kvadratinį metrą. Vidmantas Bacys teigia, kad žaliuzėse galima įmontuoti ir įvairių spalvų LED apšvietimą. Taip pat konsultantas teigia, jog žaliuzės yra sandarios, turinčios silikoninės tarpinės, pro kurias neprasiskverbia lietus. Tarpinė surenka ir nukreipia lietų per lietvamžius, esančius pavėsinės konstrukcijoje. Pati pavėsinės visa konstrukcija pagaminta iš aliuminio. Aliuminis yra tikrai kokybiškai milteliniu būdu nudažytas, dažas yra su struktūra. Vėlgi, pati spalvų gama pačios konstrukcijos yra labai plati. Klientas gali nurodyti savo pageidavimą spalvos kodą ir tai bus identiškai sutapatinamas gal su kitais namo elementais, ar ten tarkim su langais, ar ten su sienom priderinta. Vėlgi galimybė rinktis skirtingas spalvas stogui ir tarkim tiems kolonoms, stulpams. Kaip ir šiuo atveju, stogo spalva yra truputį šviesesnė, kad tai suteiktų galbūt tokią didesnę erdvę. Galimybė yra įmontuoti berėmės slenkančias stiklo sistemas, kurios dar papildomai sukuria komforto, tai sakykime, vėlgi priduoda tam tikrą triukšmo izoliaciją, saugumą ir vėlgi tai aktualu galbūt šaltesnių laikotarpių, kada jau lauke būna vėsoka, tai čia uždarius mes turim tikrai šiltesnę aplinką. Plius galima sumontuoti arba papildomai pasistatyti elektrinius šildytuvus, kurie dar papildomai pratęs, sakykime, tą pasibuvimo laiką tokioj pavėsiniai. Šonuose berėmės stiklo konstrukcijos atsidaro, yra anoduoti bėgeliai, kuriais labai lengvai važinėja visi stiklai ir suvažiuoja į nedidelį plotą ir mes va, turim pakankamai atvirą didelę erdvę. Yra užraktas, uždarius visą šitą stiklinę sienelę mes galim užrakinti ir į ją patekti jau iš lauko yra sudėtinga. Tai yra apsauga, sakykime, mūsų visiems sudėtiems daiktams ar baldams ar ten, tarkim, šiuo atveju čia stovi ir masažinis spa baseinas, tai irgi padaro, tarkim, tą erdvę neprieinamą pašaliniams. Salonų VIP Zone vadovas Vidmantas Bacys sako, kad ši pavėsinė gali būti sumontuota ir be stiklų. Dar viena naujovė šioje šiuolaikiškoje terasoje – nusileidžiantis ekranas, kuris sulaiko vėją, apsaugo nuo tiesioginių saulės spindulių, pašalinių akių, tuo tarpu iš vidaus vaizdą galime puikiai matyti. Ar yra tas stiklas, ar nėra tos stiklo senelės? Šonuose dar galima papildomai sumontuoti nuleidžiamus ekranus. Nuleidžiami ekranai nusileidžia visame tame tarpe, sumažina šviesos patekimą. Taip pat sulaiko vėją, nuleidžiami ekranai pagaminti iš stiklo audinio ir padengta PVC. Jie yra labai mažai laidus šviesai. Gali būti ir visiškai nelaidus, priklausomai nuo to, kokį klientas įsirinktų. Ar jis nori visiškai aklinai uždaryti pavėsinę, ar nori tik ten tam tikrą šešėlį, kad turėtų nuo saulės ir nuo aplinkinių akių.
tie ekranai yra gana sandariai užsidaro, būtent stulpuose yra užtrauktukai, kurie sulaiko tą nuleidžiamą ekraną visiškai sandariai be jokio plyšio ir netgi esant dideliam vėjui, jisai neplevesuoja kaip vėliava, o įtemptas stabiliai apsaugo pavėsinės vidų nuo vėjo, nuo nepatogumų, sukuria tokią balonę jaukią aplinką. Šios terasos gali būti montuojamos ne tik individualių namų kiemuose, sodybose, tačiau ir prie įstaigų ar prie kitų visuomeninės paskirties pastatų, viešbučių, restoranų, kavinių, sako Salonų VIP Zone vadovas Vidmantas Bacys.